Garbaus amžiaus senjorė iš Virpenos Eugenija Razmininė galima dažnai pamatyti skubančią į Kelmės Žemaitės viešosios bibliotekos vaikų erdvę. Paprastos kaimo motės gyvenimas nebuvo lengvas. Eugenija Razmininė gimė netoli nuo Virpenos, Palšių kaime. Šalia perdalės ežero stovėjusioje tėvelių sodyboje be Eugenijos augo dar 5 sesės ir broliai. Mama anksti pasiligojo, tad namais rūpinosi tėtis ir vaikai. Pirmą kartą sutikę šią energingą ir gyvenimo džiaugsmų trykštančią moterį, nepatikėsi, kad šį rudenį išves 87 gimtadienį. Kaip leidžia savo laisvalaikį mūsų senjorai? Bendrauja, žiūri televizorių, prižiūri gėlynų, skaito, o gal piešia? Daugelis purtis galvas ir pasakys, jog popieris ir teptukai dar vaikystėje pamirštas dalykas. Bet piešimas malonus ir naudingas bet kokiame amžiuje. Piešimo pagalba galime išsilaisvinti iš negatyvių emocijų ir tapti tiesiog laimingesni. Kaip atsirado jūsų gyvenime piešimas? Ant ko piešėte? Kas patiko vaizduoti? Mes piešėm. Turėjom namelį, nedidelis buvo medinis, į molį iš asla padaryta. Tėvai išvažiuodavo į turgą, kur, tai mes piešdavom su čainikiu, kur tokį vandens prisipildavom, gėlės, medžiukus, paukščiukus, namelį. Ir tėvai parvažiuodavo labai džiaugdavos, kad skaitos, nu gražiai. Nu ir iš to ir piešėm, kol paskui nebebuvo kada piešti, jau didesnės buvom, jau tada biški daržai, viskas atsivėri, tėveliui padėti, mama sirga. Nu ir išėjau tarnauti, nebebuvo, kad mokykloje dar kai ėjau, tai mokykloje piešiau, kada užduodavo mokytojai, bet aš labai greit nupiešdavau. Sakydavo vaikai, jau Baranauskaitė nupieši, pieškite jūs. Kaip ana, kad pieš. Tai aš jau tą gyrį mokytojai. Paskiau išėjau tarnauti. Pirmoji eilė Žeimelį buvo, Žeimelis. Metus išbuvau. Nu ir tokį kuprelį buvo, labai jinai mane mylėjo. Tokį kuprelį sulinkusi. Saldainiuku, o tiek aš tau duosiu saldainiuku. Nu ir tie vedžiuodavo po miestą, parodydavo. Kokia buvo jūsų šeima, keliese augote? Kokie buvo vaikystės namai? Vaikystės namai buvo menki, visiškai, nu ir augom 6, 3 mergaitės, 3 berniukai. Vienas berniuks mokės labai gerai, 5 ruošėsi kunigus, antrasis buvo basas, jie lipdavo į stulpą elektrą, jau tas mokės gerai, bet tinginys biški buvo. O mažiuk skardijonų graja labai gražiai. O mes, nu, kaip įsesės, dieka gera, neišmokusios. Paprastai dirbom. O kokios gražiausios šventės buvo jūsų vaikystėje? Šventi buvo kalėdas. Par kalėdas gaudavom kokį bulkiuką. Taip mes nematėm nei saldainių, nei bulkiukų. Į aglutį rėdydavom paprastai su vatikium apdėdavom, tai buvo mūsų gražiausi šventi. O rytą liekdavom kisieliaus išgerti. Mama padėdavo po glutę ir sakydavo, senelis atneši. O ar mėgstate skaityti? Vaikystėje skaitėt? Mėgstu skaityti, bet bijau pradėti, kitą darbą nepadirbsiu. Turiu tų knygelių parsinešiau, turiu gerų. Nu, paskaitau biškį, bet jau daugiau linkusi pripiešimą. O kokius žaidimus žaisdavot vaikystėje? Mes žaisdavom kavonės būdavo. Nu ir paskiau lėlikės pasisiūdavom iš kažkokios skiautelių ir gaudavom tokių, rasdavom senų, su lėlikiu pažaisdavom.
bet mūsų darbs buvo daugiausia tėveliui padėti. Mažą laiką mes turėdom skaito žaisti. Nu. O kaip su mokslais? Kokius mokslus baigėte? Keturias klasės. O kiek žinau, ir dabar rašote, kažką rašote, dienoraštį? Rašyti rašau. Pirmoji lie gyvenimą istoriją surašiau, paskiau eilėraščius pradėjau kurti. Stoviu prie namelio, o audros pliešo medžius, o vėjas negailestingas, pliešo lapus, mėto po laukus. O mano namelis liūdnas neramus, jis nieko nesako, nes jis nebylus. Lapais apmėtyta, šakom apramstytas, bet mano malda Dievas išklausė. Nes per kūną žiaurus negailestingas, o mano, bet mano namelis stiprus. Nenugriovė mano namelio, nes apsaugojo mano malda. Tu žmogus vienišas bejėgis, tu bijai, kad tave nenublokštų, bet tu nežinai savo kelio ilgio, ar bus juoda naktis, ar balta diena. Mano namelis stovi tarp kelių ir žiūriu pro langą, kas ateina. O žmogus ateina ir praeina, o ta, kas palieka, vėl nebylus. O aš pasilieku tarp kelių, tik tai pasilieka Marija kartu. Tai buvo mano pirmasis eilėraštis toks, o čia tai katinus. Kol pieva pilna žiogų, čirškia tau po langais, bet ateina raini katinai, o sodė pilna vilių. Pabudo ir sakalai, pajuto saldų kvapą, norėjo paragauti, sutūpė visi kartu. Bet katinai neleido, patys ruošiasi paragauti. Katinėlis yra nebailys, bet medų noriai išlaižys. Nu ir nu, paskiau piešti. Kai jau vyras mirė, tada pradėjau piešti. O ką piešiat? Ką piešiat dabar? Dabar piešu, nu, ką gaunu, kokių paveiksliukų tokių piešu. Galiu visko piešti, galiu geriausius paveikslus išpiešti, jeigu turėčiau kažką matyti. Reikia pasižiūrėti. Reikia pasižiūrėti, aš per seną galvą jau man iš galvos piešti.